Prekybos tinklą Maxima valdančios Vilniaus prekybos grupės akcininkams nemaloni dovana iš valstybinės mokesčių inspekcijos. Patikrinimo metu akcininkams iš viso apskaičiuota beveik 2 milijonai eurų mokesčių baudų ir delspinigių. Mokesčių inspekcijos duomenimis šių metų pirmąjį pusmetį UAB Maxima LT sumokėjo 56 milijonus eurų mokesčių. Įmonė yra ketvirtoje vietoje pagal daugiausia mokesčių sumokėjusios įmonės praėjusį pusmetį. Rusijos penktosios kartos naikintuvas, žinomas kaip T-50, tarsi sudėtingas skraidantis robotas, kuris anot ekspertų žymiai sunkiau susekamas radarais, nei amerikiečių turimi jo giminaičiai, tokie kaip penktosios kartos naikintuvai F-22 ir F-35, giriasi Rusijos žiniasklaida. Kaip ir F-22, rusų kuriamas lėktuvas yra skirtas įrodyti dominavimą ore, o nedaug skirtingų funkcijų galinčių atlikti naikintuvų, koks yra F-35. Tai apima ir galimybės išvystyti neįtikėtiną greitį. Naujos kartos naikintuvų gamyba bus pradėta kitais metais, o pirmieji 50 naikintuvų Rusijos karinės oro pajėgas pasieks jau 2020 metais. Trečiadienį pasisuks pietryčių vėjas, naktį vyraus 20-23 laipsnių temperatūra. Įdienojus kai kur saulė pridengs debesys, tačiau kritulių nenumatoma. Oras šils iki 30 laipsnių. Savaitgalių sinoptikai prognozuoja sveikatai pavojingus karščius ir teigia, kad jutiminė kitos savaitės temperatūra kai kur net gali viršyti 40 laipsnių.